Čia Telšiuose, Žemaitijos sostinėje, Žemaitijos širdyje, šį vakarą prasideda 16-asis OptiBet A lygos turas tarp vietos Telšių Džiugo ir svečių iš Marijampolės. Sūduvos ekipos Jonai. Pažiūrėkime, kaip baigsis dar viena Sūduvos ataka. Abranas, perdavimas šalia vartų, Survila galva žaidžia Fernandešas. Leido įvartį Telšių Džiugas, tačiau 34-ąją Nasto Miliovas rezultatą išlygino. Vėliau tiesa mačą pralaimėjo 2-1 Džiugo futbolininkai Abranas. Nors užkimšti, aišku, Marius Luta yra Aivaras Emsis. Vienu metu demonstravęs tikrai neprastą formą. Čia Giedrius Matulevičius virš vakar. Maksimali koncentracija ir maksimalus susikaupimas. Abranas, jos smūgis į vartus, Povilas Survila užtikrina. Čia lieka su kamoliu Sūduva, tokia Džiugo klaidelė. Abranas smūgis į vartus ir dar kartu. Sūduvos ilgametis futbolininkas. Jau šeštą sezoną žaidžiantis Marijampolės ekipoje. Abranas ar tai geresnė, tačiau tos konkurencinės kovos per nelyg didelės. Turbūt galima sakyti, jog nėra Telšių Džiugo klube, kaip ir minėjau. O čia pavojus ir kaip gelbėjęs. Bet jau kol kas. Tęsia atakas Sūduva, Abranas. Nu, peina ir kokie ir Mika, Survila, viena ranka, pamuša kamolį. Ir dabar. Nu, šiokios tokios įtampos, tik jog jaučia Sūduvos futbolininkai. Čia Aivaras Emsis priekyje, turi progą Telšių Džiugas. Ir nėra 11 metrų baudinio čia. Ar visgi yra? Yra. Taip, geltona kortelė čia Makijo Nikoglu užsivedęs. Ribeiro ir 1-0, Telšių Džiugas priekyje, 44 rungtynių minutė. Aivaras Emsis uždirba 11 metrų baudinį ir visiška euforija čia Telšių miesto centrinėme stadione. Padėkos ir futbolo dievams čia iš Leo Ribeiro pusės tiesiog neatspėjo krypties ir pusės, į kurią smūgiuos. Jo prisilietimai prie kamolio. Tęsia Sūduva savo išpuolį, Romainas Abranas. Smūgis į vartus, šalia jų dabar. Varžovo aikštės pusėje, Kasės. Ar bus nuo šalia čia, jos nėra, Niuadzi ir neuždaro čia per situacijų. Marijampolės Sūduvai. Pulėm bambo, rezultatyviausias lygos futbolininkas. Čia Martynas Vasiliauskas pasileidžia į priekį. Kažkoks dežavų jausmas ir 2-0. Telšių Džiugas švenčia čia. O kad jūs matytumėte Marius Šlutą dabar. 2-0, 67 rungtynių minutę, dar kartą išbėga į priekį Telšių Džiugas. Užsiminiau apie tą dežavų jausmą, labai panašiai išbėgo į priekį pirmajame kelinėje Aivaras. Abranas čia praneria tarp dviejų varžovų, smūgis ir gelbėja savo pagalbos iš aukštesnių jėgų. Čia smūgis galva ir 2-1. Semiras kerta. Muša savo jį įvartį, 89 rungtynių minutė, 2-1, niekas čia Telšiuose dar nebaigta, sako Marijampolės Sūduva. Gerai laikėsi labai Telšių Džiugo gynybo, 89 minutės. Geras perdavimas ir labai geras Semiro Kerlo smūgis galva. Nežinau, kokie čia dabar tie garsai jau Telšių miesto centrinėme stadione. Ir Nikoglu baudos aikštelėje. Matėme čia pavojus prie Džiugo vartų. Griūna ten Niuadzi. Dar vienas smūgis. Povilas Leimanas virš. Dar kartą siunčiamas kamuolys į priekį. Ir tai yra viskas. Telšių Džiugas triumfuoja čia savo namų stadione. Pirmą kartą šiame sezone vykusiose rungtynėse įveikdamas Marijampolės Sūduvą. Rezultatas 2-1.